Kaip sukurti linijinę diagramą. Norint sukurti linijinę diagramą, viršutiniame meniu spaudžiame įterpimas ir pasirenkam diagramą punktą. Diagramos tipe pasirenkame linijinę diagramą, tada išsirenkam diagramos potipį, koks mums labiausiai patinka. Spaudžiam pirmin. Duomenų diapazonas. Nurodome, kokie duomenys bus įtraukti į diagramą. Spaudžiame šitą ženklelį. Pažymime tą eilutę arba tą stulpelį, kuriame yra saugomi tie duomenys, kurie bus įtraukti į mūsų diagramą. Spaudžiame šitą ženklą pažymėjimui baigus. Einam į antrą auselę seriją. Čia užrašom reikšmių pavadinimus. Duomenys spaudžiame pirmin. Auselėje pavadinimai galime nurodyti. Diagramos pavadinimą, kategorijos X, kategorijos Y pavadinimą. Laukeliai ašis galime atjungti, kad nerodytų vienos ar kitos diagramos kategorijų pavadinimų. Laukelį ašis galime atjungti, kad nerodytų kurios nors ašies X arba Y reikšmių. Laukelį tinklelį galima nustatyti, kaip bus diagramos reikšmės užkoduojamos tinkleliais, arba galima iš vis panaikinti tinklelius. Tiek X, tiek Y. Legenda, auselė legenda, nustatome, kurioje diagramos vietoje bus duomenų reikšmių pavadinimas, kairėje, viršuje, kampe, apačioje ar dešinėje. Lygiai taip pat galime atjungti diagramos reikšmių pavadinimo rodymą. Duomenų etiketės auselėje galime suteikti, paspaudę vieną kartą kairiojo pelės mygtuko ant reikšmėje punkto, kad prie kiekvieno taškučių būtų rodoma konkreti reikšmė. Duomenų lentelė. Auselį galima nustatyti taip, kad Excelis įtrauktų visą lentelę tų duomenų, kurie buvo panaudoti diagramai formuojantis. Šitą funkciją dabar mes atjungim. Spaudžiam pirmin. Čia galima pasirinkti, ar diagrama bus sukurta naujame darbo lape pavadinimu diagrama 1, ar tame pačiame darbo lape pavadinimu lapas 1. Diagramai sukurti spauskime baigti.